dar tęsiasi geriausios metų knygos rinkimai. Šį ryt siūlome pasiklausyti pokalbio su rašytoju Kaziu Saja, kurio romanas Čia ir dabar pretenduoja tapti geriausią metų knygą paaugliams. Rašytoja kalbina knygų ekspertė Rasa Drazdauskienė. Labas rytas. Šiandien kalbame apie Kazio Sajos knygą Čia kažkas yra ir mūsų studijoje yra jos autorius, rašytojas Kazys Saja. Labas rytas. Labas rytas. Jūsų knyga prasideda tokia labai dramatiška scena, kada paauglys Bartas atsipeikė ligoniniai ir neatsimena nei kas jis toks, nei kas jam nutiko. Ir apskritai toliau Barto gyvenimas atrodo toks kupinas įvykių, netgi labai žiaurus. Kodėl jūs tą savo herojų į tokią padėtį pastatėte? Čia yra tam, kad jis iš tos padėties įsisuktų garbingai. Aš ten rašau savo knygui, kad mes mėgstam nuotykius netgi suaugusieji, o vaikai ir knygose, ir kinofilmuose mėgsta nuotykius. Iš ko atsiranda nuotykis? Nuotykis atsiranda iš kokios nors bėdos, nelaimės, įvykių, iš kurio tu garbingai įsisukai. Mhm. O jeigu leisime truputį pakalbėti apie knygos turinį, taip. Tai žinoma, rašytojas ir būt kiekvienas stengiasi padaryti tą fabulą patrauklę ir įdomią. Čia yra parodyta netikėjusi mergina, įsimylė vieną jauną žmogų, susilaukė vaikelio. Vėliau tas vaikelis, nesakysiu, ko jis tampa, bet jis negali ir nežadėjo tos jaunos kirpėjos vesti. Ir tada susiranda kitą žmogų, kuris jau buvo kalėjime, šiurkštus žmogus, blogas žmogus. Jis tampa prastu patėviu savo įsūniui. Ir taip pat smurtauja labai. Ir tada vaikas bando juos išskirti. Stengiasi padaryti viską, tik nesakysiu kaip. Kad jis įsitarptų policiją į tą visą smurtavimą, nes dažnai moteris nesiryšta skūstis policijai, teismam ir taip toliau. Ir atsitinka taip, kad autoavarijoje žūsta ir mylima mama herojaus, ir nemylimas patėvis, o jis pats tampa sužeistas labai. Ir be to jaučia kaltę, kad per jį įvyko toji avarija. Taip. Čia yra tas knygos paviršius, ta intriguojanti medžiaga, kuri dar neduoda galimybės knygos pavadinti Čia kažkas yra. O pavadinimas Čia kažkas yra jau yra skirtas labiau mąstančiam skaitytojui ir įrodymas to pavadinimo, aš atsinešiau šitą šakelę. Kai aš gyvenu Dzūkijos kaime, aš rodau atėjusiems ekskursantam, kaip aš smėlyje, kur dzūkai sakė, čia niekada šulinio tu neiškasi, aš rodau kaip paprastą karklo vytelę, tam tikrų būdų ją laikant, pakeltą į viršų ir jį pradeda rodyti, va čia irgi rodo. Mato, turbūt rodo tos prietaisus, kurie mus rodo dabar. Tikriausiai taip, traukia šią dalyką. Aš laikau, tad jis sukandęs ir jį lenkėsi lygiai taip pat, kaip rodo požeminį vandenį. Ir jūs suradot vandenį? Taip, ir ten užteko trijų rentinių ir net tokia karšta vasara kaip šita, vandens visada užtekdavo. Bet ką aš noriu pasakyti, kad jeigu mes rodysim į dangų, į žemę, vienas į kitą. Ir mes pamastysime savo viduje, mes visada galėsim pasakyti, čia kažkas yra. Čia kažkas yra. Tik tai žmogui, kuris viską žiūri labai paviršutiniškai, atrodo, kai jis viską žino, viską supranta, o to tarpu turbūt nėra, kur bežiūrėtum su šakele arba paprastu įdėmiu žvilgsniu, pamatytum, kad visur galima žvelgti giliau. Pavyzdžiui, mano herojus ilgai guli palatoje ir mato tik baltas lubas. Bet jisai ten mato vaizdus, kiek atsimenu. Taip, užtenka, aš atsimenu, kaip buvo pakviestas į vieną tokį, Lietuvoj būdavo tokie vertėjų suvažiavimai. Vienas anglų
poetas, kuris išvertęs Baranausko Šilelį, pasakojo, kaip jis tapo poetu. Aš labai daug metų gulėjau aukštielnikas ir baltose lubose iš nuobodumo pasitelkęs vaizduotę ėmėjau matyti vaizdus. Man kartais irgi tai sekasi. Gali būti balčiausios lubos, bet galima žiūrėti ten pamažu iš kažkokių šešėlių, iš kažko tokius vaizdus, kur tau darosi įdomu, darosi, matai kažkokius paveikslus. O jeigu mes gyvename žemėje, pasaulyje, kuriame yra daugybė paslapčių, ir jeigu esam tokie buki, neįdomus nei sau, nei kitam, mes matom labai neįdomų pasaulį. Bet jeigu mes turime smalsumo, norim žinoti, mes visada galim sakyti, ne, čia dar kažkas yra. Bet jūsų herojus iš tikrųjų pradeda matyti po to, kai jisai patiria labai daug tokių skaudžių ir sunkių išgyvenimų. Taip. Tai tam tikra prasme irgi padeda jam užaukti. Man atrodo, kad kančia yra, aš esu kartais lyginęs, kaip instrumentą derina, gal kas taip yra girdėjęs, kaip stygos dėjuoja, taip, tarsi smuikui ar kitam instrumentui skaudėtų, taip skaudžiai sudėjuoja tos styguojamos stygos, bet be to skausmo, be to sustygavimo instrumentas neskambės, taip ir žmogui kartais reikia patirti kančios išgyvenimo, kad tu taptum gerų instrumentų, nežinia kieno rankose. Ir dar vienas dalykas, vėlgi grįžtu aš prie to jūsų herojaus, jam kažkaip tenka dar ir tokia dalia, kad kai prasideda ginčiai ir kivirčiai dėl turto, suaugę žmonės pradeda savotiškai dėl jo peštis, grumtis ir vyksta tokios kombinacijos ir tokie dalykai, kad net sunku įsivaizduoti, o faktiškai jis yra visiškai bejėgis beveik kažką pakeisti. Tai čia kažkaip labai net skaudu skaitant, kai pagalvoji, koks gali būti bejėgis vaikas suaugusių žmonių rankose, jeigu jiems rūpi ne vaikas, o kiti dalykai. Jis dar neturi 14 metų, jis mažai ką gali apsispręsti, jis neteko motinos, neteko patėvio, bet jis turi namus. Jis turi paliktą turto, paprastai turto žemės sklypą, dar netoli upės, ir todėl savaime suprantama, kad atsiranda ir toks sukčius, kuris, aha, aš galbūt įrodysiu, kad aš galbūt esu biologinis tavo tėvas, ir įsirūpins ant dokumentus ir panašiai, ir užvaldys svarbiausia tą turtą. Ir berniukas, aišku, jis bus paliktas, jam nesvarbu visiškai. Berniukas mažiausiai ten rūpia daug kam iš tikrųjų. Ir todėl čia ir yra toj intrigui, kaip atsiranda gana įdomus sukčius, jeigu jis būtų tėvas. Įdomus sukčius, tiesa. Įdomus sukčius. Sukčiai kartais kūrybingas sugeba būti įdomus. Taip. Bet galų gale, aš nenoriu atskleisti visos, galų gale atsiranda tikrasis tėvas, kuriam neturtas rūpi. O man atrodo, Bartui, tos knygos herojui, kaip tik tokiai tėvą, kuris kadaise padovanojo triušiuką, jam atvežė, kuris iš tikrųjų elgėsi kaip tikras jį mylintis tėvas, tokį ir reikėjo susirasti. Tai ir jis jį galiausiai susirado, va čia viena iš tų paslapčių, kurias galime išduoti skaitytojams. Šitą taip, jis susirado. Gerai, tai ačiū, labai ačiū už knygą ir ačiū už pokalbį. Ačiū, kad pakvietėt tam pokalbį ir visiems skaitytojams linkiu sėkmės. Taip.